suprantat, dabar, dabar kaip tik ministerija, nu, čia mes priėm dar vieną dugną, žinokit, dabar ministerija ar vyriausybė siuntinė pilietiškumo skaidras mokyklos. Moko pilietiškumo mokyklas, vyriausybė, ką reiškia būti pilietišku? Na, nu, jo, moko. Ir tas pilietiškumas yra paklūst, vykdyt pareigas, mylėt valdžią ir savanoriaut, žinoma, savanoriaut. Tuo tarpu, jeigu pasižiūri, ko moko pilietiškumo Amerikos mokyklas, tai pilietiškumas yra valdžios kontrolė. Suprantat, vat ko mūsų visuomenė nuo pat pradžio nesuvokė, kad jie, kad valdžia yra pitbulis, tai yra vat, toks piktas kovinis šuo, kurį reikia dresuoti. Nu, niekam nekyla klausimų, kad kovinį šunį, ar tai vilkšunį, ar tai tam dogą, ar dobermaną, nu, reikia jį auklėti, jį reikia dresuoti, nes jeigu tu nedresuosi, jis tave užgrauš. Dabar pas mus gauna situacija priešinga. Tas pitbulis, tas dobermanas šeimininką dresuoja ir sako, ne, pala, tu ne man ant kaklį dėk tavą, savo užsimauk, aš tave vedžiosiu. O tu jeigu tar šuminsi, tai tau dar įkasiu, kur nereikia. Va, mes turime visiškai iškreiptą situaciją, visiškai jį priešinga tam, kas turėtų būti. Ir žinoma, čia, suprantat, ta pati visuomenė, kuri dėja remiasi nukom, istorinė patirtimo, kokios istorinė patirtis baudžiava. Ta pačiai, vergija. Ir ji, nu ką, taip, ji rinkimus priėmė, tačiau rinkimus priima kaip rinkimus ne to, kas tave, tau turi tarnauti, ne, tavo, va, tu, politinių tarnų rinkimas, bet viešpačio, bet pono. To, nu, manęs visiškai nestebina, kad kilo mintis statyti smetonai paminklą. Tai mūsų tas čia prezidentas, kuris pagal 38 metų konstituciją buvo atsakingas tik prieš Dievą. Jis priėmė 38 metais konstituciją. Turėjo fantastišką Seimą 36 metais. Nu, aš savo galiu leisti šiek tiek apie kalbėti, nes knygą apie parašiau disertaciją, šiek tiek analizavau smetoną, jo gyvenimą, jo gražus. Tai bene turbūt vienintelis iš Pabaltijo prezidento ir vienintelis, kuris nepasitiko okupacijos čia, o pabėgo tiesiog protestuodamas, kaip jis sakė, prieš savo marionetinę vyriausybę 40 metais. Ir Ulmanis sutiko, Karlas Ulmanis, kuris irgi buvo dar tas veikėjas, aiškinau visiems, kad jis, matai, nevedęs, todėl, kad vedęs yra Latvija. Ir Pecas, estų diktatorius, irgi. Suprantat, tu, vat jiems tikrai drąsiai gali statyti paminklą. Visi, nu, tokie, nu, buvo tai diktatoriai, nu, vat, ką padaryti. Ir Pecas, Ulmanis, ir va, tas pat Pilsudskis, jie buvo tokie, bet jie nepabėgo, jie nebuvo išdavykai, suprantat? Jie... Gal jiem reikia per upelį tokio brendančio padaryti, va, kad žmonės prisimintų? Aš šiandien Sadauskai po postą, aš jam pasiūliau statyti ten, kur pritildžės, ant bėgantį žmogus. Va, jos, bėgantį metonai... žmogus būtų labai vertinga, arba ant žalio tilto galima dar, kad geriau matytųsi, dažniau. Ant žalio, nes suprantat, su Vilnium ten sudėtinga. Jie nori prieš Islenkų organizaciją kaip suprantu, dar pastatyti. Taip, taip. O ten istorikas Pukšto, tai atkreipė dėmesį. Bet teisingai atkreipė dėmesį. Va, nu gerai, čia, kaip sakyt, lyrika, bet esmė ta, nu, kad visuomenė tiesiog tai leidžia. Nu, dabar va šiemet buvo absoliučiai rezonansinė istorija, ane? Nepilnametė nužudytai kilimą suvinioti ir išmesta. Buvo jokios reakcijos, visuomenė absoliučiai jį neturėjo kas empatijos. Kas dėjosi Anglijai, kai buvo nužudyta irgi lietuvių ta mergaitė? Lietuvių mergaitė, taip. Ten išėjo tūkstančiai žmonių, anglai, kurie nieko bendro su Lietuva neturi, bet jie turi sąžinę. Čia dėja, bet, kaip ir sakiau, sovietinė trauma ant tiek gili, kad ji dar papildė tą mūsų kompleksą baudžiavinį, apie kurį istorikai nemažai yra rašę ir kalbėjo, ir Kavolis apie samoningumo trajektorijas dėstė savo įžvalgas ir kiti, dar papildė tą gili sovietinę traumą ir būtent tas nomenklatūros, suprantat, elementas. Juk, suprantat, mes kalbame apie tas partijas, ne, nuo ko pradėm, kokios pagalais partijos, tai yra tokie politiniai tos nomenklatūros instrumentai. Neturėkit brangiai iliuzijų, kad jūs galite išsirinkti kažkokį gerą valdžią. Čia nėra geros valdžios. Bet palaukit, Bernarai, žiūrėkit, bet lygiai taip pat kaip jūs, žiūrinti sociologinius tyrimus, lygiai taip pat jie nemėgsta, žmonės nemėgsta partijų, jie jomis nepasitikė. Partijomis nepasitikėme labiau negu Seimu. Tai tas nepasitikėjimas dabar matyti labai ryškus. Tai jūs tokiu atveju, tai kur čia ta išeitis? Žmonės lygiai taip pat galvoja, kad nu, rinkimų nebus, kad realiai jiems bus primestas dar vienas ponas. Ir čia kažkoks tai tas toksai įdingas ratas. Ar jūs paaiškinkit, va, ta tendencija, nu dabar jeigu tas konservatoriai tos mistinius 11% prarado, čia yra istorija, čia yra, žmonės atsitokėjo, žmonės čia kažkaip tai pradėjo galvoti, ar čia kas atsitikė yra? Nomenklatūra konservatorius palaidojo. Ir iškasė kitus. Iškasė skvernelininkus, iškasė
suprantat, tuos socialdemokratus, Blinkevičiūtės, jie lygiai tas pats. Suprantat, rask tris skirtumus tarp Laisvės partijos ir tų skvernelininkų. Nu, čia tas pats, suprantat, yra struktūra kažkokia tokia nomenklatūrinė didesnė, jos tokios yra dvi ataugos nomenklatūrinės, konservatoriai socdemai. Tai yra praktiškai du broliai dvyni, absoliutus politinė prasme, jie vienodi. Suprantat, kai valdė Butkevičius tada Lietuvą, nu, paskui po jų tos kadencijos nelaimingos, ten man atrodo, kas ten Sysas pripažino, kad nu tolomės nuo socialdemokratinių vertybių, nu ką dabar padarys? Darbo kodeksas. Jie priėmė darbo kodeksą visiškai baisų. Va, kurį ruošia konservatoriai, ten taip. Kiti. Spraudat, čia, kaip ten sakant, ruošia visi inkorpą. Ta kodeksą baudžiavinį arba, sakin, mobingo kodeksą ruošia nomenklatūrą. O kas priiminės jau nesvarbu, jie tiesiog yra vykdytojai. Apskritai, nu, turkimo meni, Skvernelis yra žmogus sisteminis, absoliučiai statutinis, aš sakyčiau. Statutinis politikas ir jis, kaip žinome, aukštai vertina policinės valstybės idealą. Jis ką pasakė, alternatyvo policinė valstybė yra mafinė valstybė. Kriminalinė. Bet jis tam tikrą prasme, žinokit, teisus, nes policinė valstybė kuria kas? Musolinis. Ir jis bene vienintelis, kuris sėkmingai kovojo su mafija. Su mafijais kovojo Sicilijoje labai sėkmingai ir tada, va, kaip tik ta mafija persikėlė Ameriką, nu mes žinom, Cosa Nostra tada atsirado Amerikoje, jį tiesiog bėgo pasiraitojusi kelnes, ne per upelį, apie vandenyną. Tai vat vienintelis, kas iš tikrųjų realiai kaip su savo konkurentu ten jo Musolinis kovojo. Tik bėda su policinė valstybė yra ta, kad prie kiekvieno tų policininko nepastatys. Ir tai yra trumpalaikis efektas. Tai gali veikti trumpai. Tu gali tą visuomenę užgniaušti trumpai, bet tu laikyti jos negalis. Nu kaip per COVID, na, tu, nu ten iš viso buvo su tais blokami, tai daugiau profanacija, bet tu negali to išlaikyti. Tai suprantat, Šiaurės Korėja tai yra toks fenomenas, kuris atskiriu dėmesio reikalaujantis, ten truputėlį kita istorija. Bet jeigu taip jau kalbėti apie tos mūsų europinius pavyzdžius policinių valstybių, nu tai kaip veikia ne taip. Bet kokia atveju suprantat, čia juk problema yra kokia. Problema yra ta, kad tiesiog, nu, visuomenė, aš nežinau, jį gal kada praregės, gal ne, bet dar kai kūrėsi Jungtinės Amerikos valstijos, ar kai kūrėsi moderni Britanija, tenykščiai politikai, čia buvo 18 amžiaus pabaiga, 19 amžiaus, numatė partijų tironijos grėsmę. Jie tiesiog tekstų atvirai ir Vašingtonas, jo, tas, kuris sakė, mes būsime laisvi ir kiekvienas turės po 5 vergus. Va, jis pasakė, taip, jo, jis buvo didis valdys, taip, kad ten paminklą, manau, nuversti, galiausio BML šalininkai, seniai laikas. Va, bet jis... jūs radikalus. Radikaliai visus tos Leopoldus, tos visus Vašingtonus, jo, velnio. Bet jisai pasakė teisingą dalyką, kad reikia taip sustiguoti rinkiminę sistemą, kad partijoms neleisti uzurpuoti valdžios. Aišku, Amerika unikali valstybė, ten pačios 10 konstitucijos pataisa yra leidžianti teisę revoliuciją. Ten yra labai aiškiai pasakyta, kad tauta turi sukilti. Yra kolto kultūra, antroji pataisa ir visai lė kitų dėl ginklų ir taip toliau. Bet jis sakė, reikia mažoritarnės sistemos, kad žmonės balsuotų už atskirus politikus, o ne už partijas. Ir tai yra vat, iliuzija, kad Amerikoje dvipartinė sistema nivelio, tai nėra jokios dvipartinės sistemos. Prieš rinkimus, tos federalinius, tos partijos valstijose susibūrė į tokias aglomeracijas ir vykdo rinkiminės kampanijas. Tos, aišku, rinkiminės kampanijos, nu, ten labai teatralizuotos, ten mėgsta šou, bet esmė ne tame, esmė ta, kad jie vis dėlto kongresmenai savo labai pasitikė. Pasitikėjimas parlamentu ir ten yra labai žemas. Nu, nepasitikė savo to kongresu, nepasitikė ten Kapitolium, ar ne, tokių mistinių, tokių abstrakčių, bet jie pasitikė tais kongresmenais, už kurias prabalsavo, pas kuris gali ateiti, paprašyti pagalbos, nu, ten, žodžiu, bendrauti. Kitai tariant, ir atstovavimą šiuo atveju, ko pas mus visiškai nėra, vyksta ne tai, kad vat, yra valdžia, valdžios institucijos, yra kažkoks pavienis individas, ar ne, žmogelis paprastas. Žinot, pavieniam žmogeliui ir tenykštis kongresmenas pasakyti, eik tu čia po Vilnių iš čia, na, va, pas mane lobistai, va, ten Vašingtonė visą gatvę yra lobistų, ten lobistai patys įvairiaus, ten albanų lobistai, ten žydų lobistai, ten korporacijų lobistai. Nu, ten, Kubos mafija dar ten yra. Kitokių ten lobistai yra. Bet greta yra labai stiprios pilietinės visuomenės organizacijos. Kitaip tariant, visuomenė yra institucionalizuota. Pas mus šito nėra iš principo. Lietuvoje nėra visuomenės kaip politinių procesų subjektų. Bet aš jums paprieštarausiu. Vat investuotojų forumų korėjas, toksai advokatas Valiūnas, visai neseniai viešai pareiškė, kad apskritai reikia mažoritarinę sistemą naikinti ir turi
tik tai partiniai sąrašai likti. Čia yra tie lobistai, kurie Mažeikių naftą privatizavo, Leo LT ir taip toliau. Čia yra valiūna, čia yra jėga. Tai va šitie nurašė Landsbergį, ta prasme, nurašė konservatorius. Taip nurašė. Ir aš jums priminsiu, mano studentas buvęs irgi iš konservatorių, tas va, kaip Vyšniauskas, irgi mes turėjome džiaugsmą pasiginčyti dėl to. Sprendat, jiems nepraslydo tas projektas iš viso. Čia tas Vyšniauskas, kuris dabar viceministras? Kuris rinkimų kodeksą atvarkė. Kuris rinkimų kodeksą atvarkė. Vienas iš vadovų konservatorių. Taip. Vienas iš tų šaunuolių. Jo. Suprantat, aš nesistebiu, kad iš to nori. Juk, sakau, paminklas metonai jis statyt nori, ne? Tai čia viskas logiška. Man, žiūrim tą punktą, kur mes apie tai kalbėjom. Esmė ta, kad čia reikia, žinoma, visuomenės pačios iniciatyvos. Suprantat, tie mūsų valdžios atstovai nėra jokie reptiloidai. Ir va tas jūsų paminėtas, jie ne iš kosmoso atskrydė. Jie yra iš pačios tos mūsų visos. Sociumo erdvės atėjo. Jie iš čia, iš niekur kitur. Ir jie tiesiog naudojasi to, kad, nu, suprantat, dėja, bet su intelektu visomis labai blogai. Aš sakyčiau, yra toks netgi savotiškas antiintelektualumo kultas Lietuvoje. Tikėti mokslu, tikėti politikais, tikėti gera valdžia, tikėti mitais apie tai, kad Lietuva yra teisinė valstybė ir liberalios demokratijos šalis, tikėti liberalizaciją. Bet kokia liberalizacija, nu šiemet, suprantat, liberalizacija irgi tapo, nu jau kiek smardžių Lietuvoje, tai va su šitų mitų blogai, jisai dekonstruotas, dėka kreivio turbūt, ar ne, ir kitų, jį pavyko visuomenė dekonstruoti ir suprato, dasikas iki esmės, ką reiškia ta liberalizacija, na, va, tai truputėlį turinys kitas, kaip žinia, antropologija, mūsų moko dasikas iki dalykų esmės, va, tai kad mes bandom tai daryti, va, ir čia pavyko šito vietoje, taip kad šio prasme taip, jie mums šitai bruka, ir va, dėja, mes neturim dabar jokio George'o Washingtono, mes neturime jokio ten kito iškilaus politiko, kuris galėtų ateiti ir pas neturim čartystų galiausia, na, va, neturime šito.